Žaismo DNR komanda į Intel Extreme Masters veža Intel. Graži panorama, kai pasukęs iš už kampo, tolomoje pamatai Spodek areną. Tačiau gražu ne dėl to. Gražu, nes eilės galas tau išdygsta prieš pat nosį, bei vingiuoja iki pat įėjimo. O lietus nebaido ne vieno esporto entuziasto. Tu plauki pasroviui paskendę žmonių upėje, o ausį glosto karštos diskusijos apie mėgstamus žaidimus, esportą ir geriausius turnyro žaidėjus. Intel Extreme Masters finalai į Europos esporto sostinę jau tituluojama Katovicų miestą Lenkijoje sutraukė be proto daug žmonių. Daugelis jų atvyko pasigrožėti turnyrais ir pasirkti už savo mėgiamas komandas. Be abejonės daugiausia žiūrovų vilčių buvo dedama į lenkišką Counter-Strike Global Offensive komandą Virtus Pro. Buvo sunku ignoruoti kiekvienoje arenos pakampėje girdimas skanduotes. Tačiau Virtus Pro komandai antro stebuklo sukurti nepavyko. Patekę į pusfinalį, čia jie turėjo nusileisti Fnatic komandai iš Švedijos, kuri vėliau laimėjo ir visą Counter-Strike turnyrą, finale palauždami tautiečius Ninjas in Pajamas. Be abejonės nemažai dėmesio sulaukė ir kitos esporto disciplinos. StarCraft 2 scenoje vyko ypač įtemptos kovos, po kurių paaiškėjo, kad finalinėme mače savo klaviatūrą surems turnyro staigmeną tapęs Trap ir StarCraft 2 veteranas Zest. Nors finale buvo tikėtasi lygesnio mačo, vis tik kovoje iki 4 pergalių savo pranašumą įrodė Zest, tapęs AIM StarCraft 2 9 sezono čempionu. Be abejo, daugiausia visų dėmesio pritraukė League of Legends finalas, kuriame po 3 dienų turnyro turėjo susigrumti Team World Elite bei Team Solo Mid. World Elite komanda į finalą pateko kiek netikėtai nurungę Korejos milžinus GE Tigers, o TSM savo žygį link finalo pažymėjo ypač užtikrintų žaidimų. Salės palaikoma Amerikos komanda finale parklubdė pagreitį ir pasitikėjimą įgavusią World Elite komandą ir tapo Intel Extreme Masters čempionais. Greta pagrindinių turnyrų ypač daug dėmesio sulaukė ir kitos pramogos. Mažesni turnyrai, įvairios parodos ir pramogos. Dalyvio akis ir fotoaparato objektyvus traukė cosplay konkurse dalyvaujantis veikėjai. Nors žmonės skirstytis pradėjo dar iki baigiantis dienos kovoms, mes neskubėjome. Tyliai žiūrėjome, kaip skruzdėlynas pamažu skirstosi ir vis stebėjomės lenko aistrą sportui. O kuo mes blogesni, galvojame visi. Tikriausiai, kad nieko, tik noro reikia. Pasibaigus renginiui ramiai stovėjome ir šnekučiavomės viešbučio priimamajame. Šalimai stovėjo kompanija su Riot Jumperiais ir vienas jų pakėlė ranką pasisveikindamas. Kaip mandagus lietuviai mes priėjome ir paspaudėme jam ranką. Pakalbėjome apie sportą, legendų lygą ir turnyrus mūsų šalyje. Matydamas mūsų žibančias akis ir kaip mes jam pasakojome apie už mėnesio vykstantį LAN party, jis nustebo ir šyptelėjo. Mes pradėjome nuo mažiau. Čia buvo Žaismo DNR ir akimirkos iš Intel Extreme Masters Katovicuose.